Girdėjai, kaip pasakojau istoriją apie liūtą ir gazelę. Ir kai vis dar nieko nedarai, tu gazelė. Gazelė. Kas nutinka gazelį, kai liūtas nebesiveja? Kas nutinka? Jis sustoja. Kodėl? Kodėl? Nes jai visada reikia ko nors, kas ją motyvuotų. Motyvacija lietuviškai. Yra daugybė žmonių. Tu nesi sėkmingas ne todėl, kad neturi talento, ne todėl, kad neturi įgūdžių, o todėl, kad tavo charakteris netinkamas. Ir aš tai jau tau sakiau. Jei nesi atsargus, tavo talentas nuves tave į vietas, kur charakteris neišlaikys. Koks tavo motyvas? Priežastis, kodėl negali atsikelti 4 ryto. Priežastis, kai sakau, kad eitum miegoti anksti. Atrodo, kad aš beprotis, todėl, kad neturi dalyko, kuris užvestų tave, kuris verstų judėti toliau. Pasakyti ne savo žadintuvui ir pabusti. Ne, kliūtis. Ir viso to priežastis ne todėl, kad tu negyveni, o todėl, kad turi motyvą, kuris verčia imtis veiksmų. Sutinku daug žmonių, kurie sako, pavargau nuo visko, stengiuosi, bet nematau rezultatų. Dariau, ką sakei daryti. Skaičiau knygą, kurią sakei skaityti. Aukojau laiką, kaip ir sakei. Dariau viską ir nematau rezultatų. Paklausyk manęs. Kodėl darai tai, ką darai? Tai svarbu. Nepakanka tiesiog būti gydytoju. Turime gydytojų, kurie turi siaubingų manierų. Turime advokatų, kurie įgudę, tačiau kupini arogancijos. Dabar mes kalbame apie charakterį. Koks tavo motyvas? Kas verčia tave judėti pirmyn? Ir nesvarbu, kas tai. Sportas, gyvenimas, verslas. Kad ir kas tai bebūtų. Paklausyk atidžiai. Turi pakeisti savo mąstyseną. Ir nesvarbu, ar tavo veiksmai geri. Turi paklausti savęs, kas verčia tave taip elgtis, kas veda tave link tikslo. Kokia to priežastis, dvasia? Koks tikslas? Kai nori sėkmės taip stipriai, kaip nori kvėpuoti, kai nebeturi kas tave motyvuotų. Turi pagalvoti apie žmonės savo gyvenime, dėl kurių tai darai. Ir jei pagalvosi apie juos, nueisi dar 1 kilometrą, iškėsi dar 1 dieną darbe. Gali gauti stipendiją, paklausyk manęs. Kai darai tai dėl kitų, turi suprasti, kad jei aš nedirbsiu, neuždirbsiu, jie liks nevalgę. Kad ir kaip bebūtų gaila, aš negaliu pasitraukti. Norėčiau pasakyti tau, kad jei pavargai, pailsėk. Ilsėkis metus. Norėčiau pasakyti tau, kad palengvės. Norėčiau pasakyti tai. Norėčiau pasakyti tau, kad jei eisi pirmyn, viskas prašviesės. Labai norėčiau pasakyti tau tai, tačiau tai netiesa. Tiesa ta, kad turi rasti už ko užsikabinti. Turi rasti tai savyje ir tai turi versti tave kovoti. Tai turi užvesti tave žengti pirmyn, valdyti tave. Ir kai rasi tai, kai tai bus taip svarbu kaip kvėpavimas, daugiau nepraleisi smūgių. Kai atrasi tai, atrasi būdą įgyvendinti tą. Laikas tau pažvelgti į save ir nuspręsti, kad esi savo likimo kalvis. Tu čia vadovauji. Laikas susitikti su savim akis į akį. Kalbėk su savim. Ir niekam neleisk vadovauti tau. Būk nusistatęs, kad tau pavyks. Laikai tik svajoti praėjo. Laikas padaryti tai. Dabar būtent toks laikas. Laikas pradėti dirbti ties savo svajonėmis. Rask tai, ko nori. Ir siek to, lyg nuo to priklausytų tavo gyvybė. Galime paimti savo likimą į rankas ir pradėti gyvendinti savo svajones. Paklausyk manęs, kai pasieksi tašką, kai visko bus gana, kai pasieksi tašką, kuriame velniškai skaudės, kai pasieksi tašką, kuriame rodos nebeįmanoma, kai pasieksi tą tašką, aš bandau paaiškinti tau, durys atsivers, atsiras galimybės, tačiau ko negali pasiduoti.
Negali pasiduoti, nes tai nėra kažkas, ką matai. Negali. Čempionai nesustoja ir eina toliau net tada, kai jiems rodos nebeliko nieko. Čia ir skirtumas tarp sėkmingų ir nesėkmingų. Kai jie nebeturi ko prarasti, kai viskas baigta. Kai jie pavargę, sutrikę, pasiruošę pasiduoti ir rodos iškvėpia paskutinį atokvėpį. Viskas tik prasideda. Girdi? Kai rodos tau nebeliko nieko, išnaudojai visus pinigus, praradai energiją. Kai tau nebeliko nieko, laikas pasirodymui. Kai randi išeitį, rodos jos nėra. Kai įkvėpi gilų gurkšnį oro, kurio rodos nebuvo. Randi jėgų, kurios rodos neegzistavo. Kai nori to taip stipriai, kaip kvėpuoti. Todėl klausiu tavęs. Ką ruošiesi daryti dabar? Motyvacija lietuviškai.